Kinijos Alibaba bendrovė susilaukė gerų naujienų po visų teismų, kurie baigėsi po 3 metų ir akcijos pagaliau pradėjo važiuoti tinkamą linkme, tad jeigu esat Kinijos investuotojas, galbūt bus įdomu. Toliau Nvidijos darbuotojai, kiek procentaliai iš jų yra milijonieriai ir iki kiek jie dirba ir kokia yra darbo kultūra, tai irgi apie tai pakalbėsime ir žinoma Nvidijos ataskaita, kodėl Nvidija krito, nepaisant to, kad augimas buvo ypač pajamų, tai 122 procentai per metus. Tai čia yra žiauriai daug. Federalinis rezervas, jisai mažins tikriausiai palūkanas, bet po paskutinės ataskaitos rinka irgi reagavo neigiamai. Na ir Warreno Buffetto naujieji rekordai apie tai, reiškia, kaip ir kas rinkoje įvyko ir kiek pasiekė Berkshire Hathaway, nepaisant to, kad sėdi ant didžiausio kešo kiekio, kurį kada nors yra turėję. Tai apie visą tai pakalbėsim šitame video, tada jeigu patinka turinys apie investavimą, gali prenumeruoti šitą kanalą su mygtuku apačioje ir savo prenumeratorių kiekvieną pirmadienį per klausimų atsakymų sesiją pirmumo tvarka atsakau tiesiog su tokiu pat video, valandos trukmės, tai ten yra daug naudingos, vertingos informacijos. Jeigu tinka, patinka, laikas, jeigu šitas video patiko, irgi galit palaikinti, dažiūrėję iki galo. Na ir tie, kas pirmą kartą galbūt įsijungia kanalą, tai esu Aleksandras, privatus investuotojas, kuris dalinasi savo pasyvių pajamų kelionę su jumis ir mano portfelis šiai dienai bendrai siekia jau $100 000 platformoje, tad viską jūs galit matyti, parodysiu ir šitame video, bet visą portfelį jūs galit matyti, galit peržiūrėti, galit nemokamai prenumeruoti visus mano pirkimus, pardavimus, su vienintelė sąlyga reikės pustelti nuorodą apačioje ir patiems įsidiegti appsą arba prisiregistruoti prie vertybinių popierių sąskaitos tam, kad mes susikonektintume, nes tai yra vienintelis būdas jums gauti šitą informaciją apie mano tuos vadinamus treidus, pirkimus, pardavimus. Tai valio, važiuojam, 13,5 tūkstančio subscriberių, portfelį prenumeruoja 1,5–1,6 tūkstančio, būtų smagu, kad bent pusę prenumeruotų ir dabar einam tiesiai prie naujienų. Gerai, tai Alibaba jie pagaliau užbaigė 3 metų trukmės reguliavimo peržiūrą po to, kai 2021 metais jai buvo skirta $2,6 milijardo bauda už antimonopolinės praktikas. Ir Kinijos rinkos reguliatorius paskelbė, kad Alibaba sėkmingai prisitaikė prie antimonopolinių taisyklių, nutraukdama savo prieštaringai vertinamą rinktis vieną iš 2 politiką, kuri riboja prekybininkų pasirinkimą naudoti tik vieną platformą. Tai reiškia svarbų žingsnį pačiai bendroviai, nes tai pašalina vieną iš jos buvusių kelis metus reguliavimo iššūkių ir tai darė spaudimą, aišku, ir kainai, ir investuotojams ir taip toliau. Ir vėlgi analitikai tai vertina kaip teigiamą vystymąsi, kuris signalizuoja naują kompanijos etapą. Na ir visą tai Alibaba atšventė su 3 procentų kainos augimu, jeigu mes pasižiūrėtume, tai jie pakilo ir jeigu mes žiūrėsime, tai pagaliau vat, visas straipsnis yra štai čia. Galit pasiskaityti visiškai detaliau, bet čia praktiškai aš viską perskaičiau. Kaip dabar bendrai atrodo Alibaba summary, tai mes galime matyti, tai bendrai maksimaliai, jeigu mes paimsime, tai štai taip kompanija atrodo, jinai kainuoja tiek pat realiai dabar, kiek kainavo per savo IPO 2014 metais ir buvo pakilusi iki $300 už akciją, dabar kainuoja 82, bet jeigu mes pasižiūrėsim 5 metų laikotarpį, tai jisai tikrai neturėjo džiuginti jūsų, ypač jeigu jūs pradėt supirkinėti kažkur netoli 200–300 štai šitoje vietoje, nes bendrai jūs turėtume turėti nei daug, nei mažai apie čia štai šitoje vietoje 76 procentų minusiuką, bet Alibaba moka dividendus, tai galbūt tai būtų puikus metas pradėti užsipirkinėti ilgesniam laikotarpiu šitos kompanijos ir analitikai prognozuoja, tai strong buy dega, 45 analitikai coverina šitą kompaniją, PE yra 21. Vėlgi, jeigu žiūrėti, kaip bendrai atrodo historical financial performance, tai štai taip. Tai turto turi labai gražiai šitą kompaniją. Finansai, jeigu pažiūrėtum, tai labai žalias visas šitas kompanija veikia tikrai pelningai. Ir jeigu žiūrėti analitikų visą key ratios vadinamus, tai earningai price per share is below 3 years average, kas šiek tiek, sakykime, nedžiugina. Revenues šitoj vietoje dabar yra 11, kai šitoj mes turėjome 10, 3 years average. Free cash flowsas yra 7,49, tai laisvas pinigų srautas
yra tikrai labai didelis, na ir dividendai pagaliau yra. Jeigu žiūrėti, tai per 3 metus jų nebuvo, jie neseniai pradėjo mokėti dividendus. Na ir growth rates, tai augimo tempas pajamų sulėtėjo šitoje vietoje ir bendrai, ta prasme, jis yra below 3 years average, nes prieš tai buvo greitesnis augimo tempas pats. Jeigu žiūrėti į gross marginą, tai marža, galima sakyti, ta pati, kur ir prieš 3 metus arba 3 metų vidurkis. Tačiau operating margin šitoje vietoje yra per pusę praktiškai mažesnis. Net marginas, grinasis tas, sakykime, pelningumas irgi yra pakritęs. Return on equity bendrai 14% yra padidėjęs šitoje vietoje. Na tai jūs patys galite per MSN prasieiti per šitos visus rodiklius, pasižiūrėti, palyginti su 3 metų vidurkiu šitos kompanijos. Na, 3 metų vidurkis, tai patys suprantam, kad jisai buvo nuo šitos vietos, net nuo 20 metų galo, galima taip pasakyti. Tai jeigu mes pasižiūrėsim, tai tikrai labai tvarkingai suvažiavo į apačią, taip sakant. Ir jeigu pažiūrėt projekciją 3 mėnesiam į priekį, tai mes turėtume $85 už akciją po kelių mėnesių, bendrai paėmus su 90% tikimybė, o jeigu žiūrėti, opcionų nerodo šitoje vietoje projekcijos į ateitį, na, bet ką darysi. Tai va, bet bendrai tikrai iš fundamentinės pusės kompanija atrodo labai stipriai, kaina atrodo tikrai labai gerai ir kad ir kaip aš nemėgčiau, sakykime, Kinijos šitoje vietoje, gerų kompanijos fundamentalių rodiklių sunku ignoruoti, labai gundo pirkti, bet dar kažko laukiu. Nežinau ko, galbūt ateityje gailėsiuosi. Galit parašyti, ką jūs manot apie BABA, nes tai yra tikrai labai stipri kompanija. Tai tiek trumpai, gal ir netrumpai apie šitą naujieną ir keliaujam toliau. Tai remiantis Federalinio rezervo mėgstamų infliacijos rodiklių, infliacija Liepos mėnesį šiek tiek padidėjo, nors planavo, kad turėtų būti ta pati plius minus. Kai Centrinis bankas svarsto galimybę pirmą kartą per daugiau negu 4 metus sumažinti palūkanų normą, pradėti mažinti palūkanų normą, tai JAV prekybos departamentas pranešė, kad asmeninio vartojimo išlaidų, tai yra PCE kainų indeksas, mėnesio laikotarpio padidėjo per 0,2%, per metus 2,5%. Šiaip tai atitiko prognozės, daugiau mažiau, bet nedžiugina, kad jisai kyla. Skaičius maisto ir energijos sąnaudos bazinis PCE taip pat padidėjo 0,2% su 2,6% metiniu augimu, kuris šiek tiek mažesnis negu prognozuoti 2,7%. Asmeninės pajamos padidėjo 0,3%, viršydamas prognozuotus 0,2%, o vartotojų išlaidos padidėjo per 0,5%. Tai jeigu žiūrėti, tai galima štai čia visą straipsnį pasižiūrėti, kaip reagavo rinka. Tai ta prasme, rinka šiai dienai bent jau, ką aš matau, čia yra naujienos 30 rugpjūčio, tai yra praeitos savaitės. Tai šiai dienai rinka šiandien bent jau pas mane raudonuoja. Ir jeigu pasižiūrėti mano asmeninį Freedom portfelį, tai jūs pamatysit, jog vien per šiandien turiu minus 1664. Bet bendrai aš esu apsipirkęs pakankamai nemažai šiandien. Tai tie, kas matė mano pirkinius, tai dasipirkau to pačio, kuris dabar Bito, dasipirkau Meino šitoje vietoje. Ir dar vienas pirkinys buvo pas mane, tai buvo Vonovija prieš tai praeitą mėnesį. Tai apie visas šitas kompanijas aš esu daręs ir apie ETF esu daręs video savo kanale, galit pasižiūrėti, pasivaikščioti ir suprasit, kodėl aš juos akumuliuoju tokiais kiekiais, ypač O pozicija, 34 500 šiai dienai 500 eurų pas mane čia sėdi vienoje iš šitų pozicijų. Tai tikrai, sakykime, pakankamai solidi pinigų suma, kuri kas mėnesį man moka pasyvias pajamas. Kaip ir visas portfelis, kurį, kaip ir minėjau, galit prenumeruoti, tai jisai generuoja šiai dienai pas mane nei daug, nei mažai apie 20% metinę grąžą dividendais, distribucijomis po mokesčių ir moka kiekvieną mielą mėnesį. Tai galit pasižiūrėti, kaip ir kas susideda. Aš naudoju Div Trackerį appsą savo dividendų sekimui, tai irgi galit pasižiūrėti, galit savo portfelius susivesti, galit pasilyginti mūsų pelningumus bendrai paėmus. O neužilgo dar turėčiau padaryti savo asmeninio portfelio apžvalgą, kas pasikeitė per vasarą, kiek gavau dividendų ir taip toliau. Tai tokia ketvirtinė apžvalga, kokia trajektorija turėtų būti
Toliau. Vėlgi, nemaža dalis mano portfelio sėdi tiesiog kešų šiai dienai, beveik $10 000 sėdi taupomoje sąskaitoje kešų, tai yra apie 10% viso mano portfelio. Dabar kodėl taip yra? Todėl, kad tai yra rezervas galimybėms, bet jis sėdi su procentais, 5,33% generuojama. Tai vat pasipildžiau beveik iki $10 000, tai jeigu bendrai paimti, kaip ir sakiau, mano asmeninis portfelis šiai dienai doleriais, jeigu žiūrėsim, 9,5 vertė vien šitų pozicijų, nu ir plus 10 sėdi toj vadinamai D sąskaitoj. Tai bendrai paėmus $105 000 šiai dienai pas mane yra šito portfelio vertė. Nu ir dar jo 1132 eurais dar yra užpirkta prie viso šito. Nu tai $105 000 plus štukė 132 eurai bendrai štai šito portfeliuko vertė. Tai nežinau, 20 000 per metus pasyviomis pajamomis iš tokio portfelio, ar tai yra gerai, ar prastai, galit pakomentuoti. Na ir plus jisai dar savo turi žavisi, nes pavyzdžiui, per šiandien susviravo štuką 600 į minusą, na tai turint minty, kad pertvarkytas per 3 mėnesius, vis tiek aš kapitalo prieaugio esu apie 1000 pliusę, tai tai irgi būtų smagu įvertinti, kad nepaisant to, kad rinka krenta, mes turime pakankamai džiugų tą pliusą ir aš net jeigu išsiparduočiau viską, būčiau gerame, tvarkingame pliuse. Gerai, kita dalis, tai ką mes turime pakankamai prastą ateinantį laikotarpį, bent jau statistiškai, nes per paskutinius 25 metus rugsėjis tik tai 33% laimėjo tas, sakykime, win rate, tai yra, kai buvo pelningas ir statistiškai jisai generavo minus 2,95% investuotojam. Spalis buvo dar prastesnis per 25 metus. 100 metų laikotarpyje spalis nebuvo toks prastas, bet 25 metų laikotarpyje jisai tikrai buvo pakankamai prastas ir buvo minus 3,62 vidutiniškai. Tai gali būti, kad mes turėsime tų vadinamų dipų, dėl to aš, kaip ir minėjau, laikau savo tos pinigus atidėtus kaip galimybių rezervą, tam, kad galėčiau suinvestuoti pakankamai nemažą pinigų sumą vienu kartu. Gerai. Toliau važiuojam, tai Warreno Buffetto Berkshire Hathaway trečiadienį pasiekė $1 trilijono rinkos kapitalizacija, tapdama pirmąją netechnologijų JAV kompanija pasiekusi šitą milestone'ą, nežinau, achievementą, kaip čia pasiekimą, ne? Ir 24 metų bendrovės akcijų vertė išaugo daugiau negu 28%, S&P bendrai apie 18%. Jeigu mes pasižiūrėtume, kaip atrodo dabar per paskutinius, sakykime, S&P 500, kaip atrodo jisai year to date, nu tai 16,73, šiandien pakrito. Bendrai paėmus, jeigu paimsim BRKB, tai jisai šiai dienai atrodo kur kas gražiau, 31%, tai jo tas pakritimas buvo daug mažesnis, bent jau šiai dienai. Na ir nieko nuostabaus, Berkshire Hathaway visada lenkia S&P 500 savo pelningumu. Jeigu žiūrėsim istoriškai, ką turiu minty visada, nu tai prasme per ilgą laikotarpį, nėra taip, kad visada pamečiui, yra tokių metų, kai S&P 500 outperformino, bet bendrai paėmus, jeigu mes būtume bet kuriuo praktiškai etapu investavę į Berkshire Hathaway, mes būtume aplenkę, nes on average jie generuoja apie 19,9% metinę grąžą Berkshire Hathaway, o S&P 500 generuoja vidutiniškai apie 10-12% metinės grąžos. Tai yra pakankamai ženklus skirtumas. Kiek tai yra ženklus skirtumas, mes galime pasakyti, nes Warrenas Buffettas, kaip parašyta, kills the index, kad suprasti nuo 65 metų iki 2023 metų galo, gruodžio 31, Berkshire Hathaway sugeneravo 4 384 748%. Dauguma pamatė 748% būtų šokinėję iš laimės ir pardavinėję tikriausiai savo investicijas. Tai įsivaizduokime, S&P 500 per tą patį laiką sugeneravo 31 223%. Tai jeigu mes būtume investavę 1000, štai čia įsivaizduokit, koks būtų prieaugis, ir jeigu 1000 į S&P 500, aišku būtų prieaugis, tačiau palyginti su Berkshire Hathaway yra neįtikėtinai atsiliekantis dalykas, bet tas pats Warrenas Buffettas sako, kad net jeigu jam nereikėtų dabar investuoti, pačiam priimti
investicinių sprendimų, jisai būtų metęs pinigus į S&P 500. Kodėl? Dėl paprastos priežasties, nes tai yra tiesiog indeksas, kurio nebytina net 80% aktyviai valdomų fondų. Tai apie ką mes kalbam? Tai jeigu mes žiūrėsime į Berkshire Hathaway, tai performances tikrai įspūdingas šitoje vietoje. Dabar, jeigu jūs norite investuoti į tą patį Berkshire Hathaway, tai vėlgi per vertybinių popierių sąskaitą ateinam į savo vertybinių popierių prekybą ir turime susivesti BRKB ir pamatysime štai šitoje vietoje Berkshire Hathaway šiai dienai kainuoja $474 kainuojantį dalyką. Man panašu, kad reikia atnaujinti kažkokius klausimynus. S&P 500 tai SPYL, tai yra S&P 500 pats fondas, jisai kainuoja 12 pinigų, tai vėlgi tie, kas nori, galite atsidaryti sesiją ir prisidėti savo į krepšelį. Šiandien kaip tik pakrito. Tai nežinau, kaip bus ketvirtadienį, kai išeis video, bet šiai dienai tai yra pakritimas. Na ir ką, Warrenas Buffettas dar su vienu rekordu, tai pasiekė trilijono kapitalizaciją, bet jisai yra pardavęs dar 845 milijonus Bank of America šerų ir šitoje vietoje šiai dienai sėdė ant 277 milijardų kešo pozicijos. Tai jeigu aš sėdžiu ant 10 tūkstančių, tai 7 milijardo, tai galima būtų, nežinau, tai yra daugiau negu tikrai nemažai šalių ekonomikų Europoje, tiek turi BVP metinius, tai šitoje vietoje jis turi tiesiog daugiau kešo. Tai į ką tai pastatė, tai kad jisai pardavė už 6 milijardus worth of shares nuo Liepos mėnesio, tai jisai jau pardavė Bank of America labai daug šerų, akcijų. Tai ką tai signalizuoja, tai kad šiaip jisai buvo labai stiprus rėmėjas bankinio sektoriaus, o dabar jisai ištraukinėja iš bankinio sektoriaus pinigus ir tai tikrai nelabai džiugina tiek investuotojus, tiek patį banką ir patį bankinį sektorių. Tai gali būti, kad tai signalizuoja visgi apie tą patį rinkos nuosmukį rugsėjo spalio mėnesiais ir tiem, kas bus pasiruošę, tai šitoje vietoje tai bus galimybės, o tiem, kas bus persiinvestavę, tai bus labai skaudi patirtis, ištraukiant pinigus su nuostoliu, nes dažniausiai taip nutinka. Tai investuokit atsakingai ir nepamirškit priimti tų rizikos valdymo mechanizmų pas save į portfelį. Gerai. Tai toliau, jeigu mes kalbam, tai Nvidia, tai kaip atrodė jos tas reportas, tai išankstinėje prekyboje, tuomet, kai vyko tas reportas, bendrovė pranešė apie 122% metinį pajamų padidėjimą iki daugiau negu $30 milijardų Liepos ketvirčiui ir tai jau ketvirtas ketvirtis iš eilės, kai Nvidia turi 3 skaitmenų pajamų augimą. Tarsime, wow, bet investuotojų lūkesčiai buvo dar aukštesni, panašu, kad nes jinai krito ir bendrovės trečiojo fiskalinio ketvirčio pajamų prognozė siekianti $32,5 milijardo, reiškia, kad 8% metinės augimas, tačiau taip pat signalizuoja apie augimo lėtėjimą. Tai trečiam ketvirčiui simbolizuojami 32 milijardai. Tikriausiai jau visi supranta, kad negali kompanija augti tiesiog 3 skaičiais, 2 kas ketvirtį, daugiau negu 2 kas ketvirtį, kiekvieną ketvirtį 4 ketvirčius iš eilės. Tai yra, žodžiu, prastai. O pats akcijų kritimas įvyko po to, kai šiais metais, aišku, Nvidios vertė padėjo 150% ir, bendrai, vėlgi visi supranta, kad, negali tokiais tempais augti viskas, tai po truputį pradeda Nvidia nepateisinti analitikų ir investuotojų lūkesčių labai aukštų. Ir šitoje vietoje, kadangi rezultatai buvo labai geri, bet jie nebuvo tokie geri, kokie kai kuriuose vietose buvo tikėtasi, tai vėlgi pakrito šiek tiek jos tos akcijos. Tai bet tuo pačiu Nvidijos darbuotojai, nepaisant to, kad tapo milijonieriais dėl apskritai to akcijų augimo, jie vis dar dirba dažnai iki 2 valandos nakties, bent jau tai prašoma straipsnyje, ir darbo ritmas skatinamas apskritai pačios bendrovės kultūros, ir konkurencingos aplinkos, kurioje yra Nvidia, tai yra dar kartą įrodantis dalykas, kad versle yra svarbus greitis ir versle yra svarbus tas produktyvumas, našumas ir jeigu tu nori būti top 1, tai yra labai svarbu. Tai pagalvokit visi, kas turi darbus, tai jeigu jums reikėtų dirbti iki 2 valandos nakties, ant jūsų būtų užrašyti opcionai, ne kompanijos, bet jinai tik tai paskutiniais metais, jums kokiu ten išdirbot, pavyzdžiui, 5-7 metus tokiais tempais ir tik tada taptumėt, sakykime, milijonieriais. Tai klausimas, kad tie milijonai, nes 76% darbuotojų
statistiškai dabar šitų akcijų dėka yra milijonieriai, tai įsivaizduokit, 3/4 žmonių, kurie dirba Nvidia, yra milijonieriai dėl kainos tokios, ne, ir dėl to, kiek užrašyta ant jų akcijų, bet bendrai jie vis tiek pahalina iki 2 nakties vis dar, nes tikriausiai tai yra įprotis performinti ir top performeriai tokioj kompanijoje, ta prasme, jie tiesiog uždirba daug, bet ir dirba irgi daug. Tai irgi yra įdomu. Na ir bendrai, jeigu žiūrėt Magnificent 7 Revenue Growth, tai palyginti ją su kitomis kompanijomis, tai va prašau, Nvidia štai taip atrodo. Meta, Microsoftas, Google'as, taip, įspūdingi, aišku, čia irgi skaičiai, kaip tokiom kompanijom, bet bendrai paėmus Nvidia, tai kažkoks tai kosmosas. Na ir ką? Kas uždirba iš šortinimo, arba kaip žurnalas uždirba iš šortinimo, tai ką, parašo straipsnį, tai vat apie Hindenburgas čia šiuo atveju paskelbė turinį su trumpąja pozicija, apkaltinama Supermicrocomputer kompanija apskaitos manipulacijomis, ten žodžiu, kaltinimai JP Morganas sako, kad yra sunkiai patikrinami, kaip ir visada Hindenburgas vaikšto ten ant kažkokių neaiškių šaltinių, kur, man atrodo, tiesiog kartais būna išgalvota ten tam, kad uždirbti iš nuosmukio. Ir nepaisant to, kad analitikai mano, kad Supermicrocomputer turėtų pagerinti komunikaciją, valdymą ir skaidrumą, pati bendrovė auga AI sektoriuje, bet pati bendrovė pranešė, kad ataskaitas sekui pateiks šiek tiek vėliau. Ir iš karto visas šitas susidėjus į vieną vietą, per vieną dieną padarė 19% krytį kompanijai, na ir supraskime šitoje vietoje, kad 19% krytis per dieną. Tai jeigu kažkas turėjo trumpą poziciją arba tą short poziciją, tai įsivaizduokime, kiek jie galėjo užsidirbti iš to kritimo per vieną dieną. Tai tas pats Hindenburgas. O jie turėjo tą vadinamą trumpą poziciją arba short poziciją, tai jie ir uždirbo iš tos pinigus, pats parašė straipsnį, pats ten sukėlė sąmyšį bendrovėje, kuri turėjo atsakinėti į klausimus durnus, ko pasekoje tikėtina kažko nesusitvarkė, arba kažką galbūt tikrindami iš tikro pastebėjo kažkokią smulkmeną ir šitoje vietoje tiesiog pavėlavo, o vėlavimas kainuoja 20% akcijų kritimu. Tai vėlgi šita dalis yra pakankamai stipri, tai prekyba naujienomis, nežinau, man atrodo, kad visai turėtų būti smagi kartais, bet aš asmeniškai to nedarau. Padidėjo 401k milijonierių ir dabar, kas yra 401k, tai čia pas mus kaip trečia pakopa. Bendrai paėmus ir pagal Fidelity Investments duomenis, dabar yra rekordiškai daug taupytojų, kurie turi daugiau negu $1 milijoną savo būtent 401k sąskaitose. Bet kodėl? Dėl augančios labai stipriai rinkos per paskutinius 10, netgi per paskutinius, sakyčiau, 15 metų. Ir bendrai dėl to, kad viskas yra nuosekliai auginama. Įmokos daromos irgi nuosekliai, nes įplaukos į 401k yra pakankamai didelės Amerikoje. Tai reiškia, jie rūpinasi visgi, stengiasi rūpinti savo ateitimi, tų pinigų nenaudoja iki pensijos. Pensija pas juos yra 67 metų, kai kur 70 metų, kai kuriuose valstijose. Ir bendrai paėmus, jie gali pradėti disponuoti tax free šitais pinigais, tik tai būdami pensininkais. Tai tą irgi reikia turėti mintyje. Tai vadinasi, jie neliečia šitų investicijų iki pensijos. Ir vienas komentaras pas mane per Q&A buvo, kodėl pensijų fondai nepadaro žmonių milijonieriais. Prašau, 401k rekordiškai turi dabar daug milijonierių Amerikoje, nes ten yra pakankamai ilgą laikotarpį viskas vyksta, žmonės kaupia 20-30 metų ir bendrai paėmus šitoje vietoje tiesiog auga viskas ir kartu su tuo auga žmonių kapitalas. Ir jeigu mes pažiūrėsim, tai rinkos augimas per 10-metį buvo 2,5 karto, tai jeigu žmonės turėjo, kad ir $500,000 pakaupę, ar ten 400 000 valio, jie jau milijonieriai, net jeigu nebūtų darę įmokų, turint mintyje, kad jie daro įmokas, tai valio ir darbdavys dar gali prisidėti prie šitų įmokų, tai valio. Ir va čia yra pilnas straipsnis, tai galite pasiskaityti. Tai daugiau negu $500,000 amerikiečių turi $1 milijoną pas juos 401k akauntose. Iš kitos pusės pinigai labai nemažai nuvertėjo, pinigų perkamoji galia tikrai pamažėjo per ilgą laiką, tai tas milijonas nuperka gerokai mažiau negu prieš 10 metų, bet vis tiek tai yra milijonas. Pakelkite rankas, kas norėtų savo nuvertėjusio milijono dabar. Ta prasme, tiesiog dabar €1 milijoną, ar prieš 10 metų €1 milijoną, ar dabar €1 milijoną, ne?
Tai aš manau, kad su finansiniu raštingumu galbūt netgi dabar tas 1 000 000 eurų būtų daug naudingesnis ir vertingesnis. Tai tiesiog rūpinkite savimi, investuokit ilgam laikotarpiui, galit pasirinkti indeksinius fondus. Kaip juos pasirinkti, galit susirasti video pas mane kanale. Ir šitą linksmą gaidą norėčiau pabaigti video apie tai, kaip susirasti tą indeksinį investavimą, kas tai yra, štai čia video, galit pasižiūrėti. Taigi rūpinkite savo ateitimi, investuokit pelningai, investuokit ilgam laikotarpiu, kaip tą daro amerikiečiai, net ir pensijų kaupime tą galima padaryti. Apie savarankišką kaupimą aš jau net nekalbu, jeigu mes investuojame į indeksinius, pavyzdžiui, fondus. Apie indeksinius fondus aš esu padaręs video. Štai čia susirinkit bonusus iš mūsų Freedom 24 rėmėjo su nuorodomis apačioje iki spalio mėnesio pabaigos. Nauji vartotojai gali gauti net iki 20 akcijų dovanų, sąlygos aprašyme, pelningo investavimo ir iki kitų kartų. Na, o jums aš palinkėsiu, palauk, kodėl aš taip nusišneku šiandien? Tai va.